Sveiki. Štai šis mielas šuniukas, kuriam yra šiek tiek daugiau negu 3 metai, vardu Safyras. Ir jis atvyko iš Ukrainos. Taip, ten jisai dirbo pasieniečių šunimi. Na, o čia Lietuvoje kartu su ukrainiečių kariais mokosi ieškoti sprogmenų. Dobrą dienį, sveiki. Dobrą dienį. Labą dieną. Ar sunku šunį išmokyti ieškoti sprogmenų? Vniknuti metodikų, pidatovkų. Perprasti metodiką tikrai nelengva užduotis, o darbo daug. Nes šiuo metu išminuotojai Ukrainoje turi labai daug darbo okupuotose teritorijose, kurios iki šiol yra ar buvo tokios. Užminuoti ištisi plotai. Darbo metų metams. Bet šiems šunims ieškoti sprogmenų nenaujiena. Tokia specializacija dėl nas nova. Čia kitokia specifika. Taip, jie pasieniečių šunys ir paruošti rasti sprogmenis, tačiau iki šiol jiems ieškoti minų neteko, o jų gali būti žemėje, medžiuose. Tai ar geri jie mokiniai? Instruktoram vaidniša zi storuny, jak fachivciam. Instruktoriai geriau galėtų vertinti, bet manau, kad mokiniai jie geri. Jei nas būtų zalučiati u jakosti instruktorių, mes būtum peredavati metodiką, jaku tūt vyvčili. Šiuo metu mums aiškinama metodika, rodoma, kaip ją įgyvendinti praktiškai. Atsivežėme 5 šunis ir 6 instruktoriai dabar mokosi, o grįžę ne tik ieškosime minų, bet savo čia Lietuvoje įgytą patirtį bandysime perduoti ir kitiems kolegoms. Kol kas, kur teks dirbti, nežinome. Važiuosime ten, kur reikės mūsų labiausiai. Спасибо, удачи вам и слава Украине. Героям слава. O dabar kalbame su kinologinės veiklos skyriaus atstovu Kęstučiu Kriaučiūnu. Sveiki. Labą dieną. Tai ar dažnai tenka sulaukti tokių svečių ir kaip jaučiatės priėmę 6 pareigūnus iš Ukrainos ir 5 šunis, kurie čia mokosi ieškoti sprogmenų? Taip, tikrai su užsienio valstybėmis bendradarbiavimus vyksta pastovus ir su Ukrainos pasienio tarnyba taip pat. Ne taip, kad čia tik tai, kai įvyko nelaimė kitoje šalyje, pagalba bendradarbiavimą tęsime, bet ir pastovi. O čia yra taip pat rimta atsakinga užduotis, kad tinkamai padėti kolegoms pasiruošti. Su kokiais iššūkiais susiduria jūsų kolegos Ukrainoje ir na, ką sunkiausia turbūt jiems išmokti čia bėgiojant po Lietuvos miškus? Išmokti viskas yra išmokstama, tikrai kolegos atvyko pasirengę atsakingai žiūrėdami į sukurtą jiems užduotį, o mes tengiamės, kad tiek žmonės paruošti ir kiek galima keturkojus draugus. O patys galbūt kažko jau išmokote iš atvykusiųjų ir galėsite pritaikyti čia Lietuvoje, jeigu prireiks? Tikrai galima ko išmokti užsispyrimo, noro tobulėti ir įgautas realias pasakojimas jų žinias, taip pat ir savo kolegoms mes perduosime. Ar tai vienkartinės toks projektas, ar tokį bendradarbiavimą ruošiatės tęsti ir ateityje? Tikrai bendradarbiavimas tiek su Ukrainos, tiek su Moldovos, tiek su kitomis valstybėmis tikrai vyksta ir tikrai bus, jeigu bus išreikštas poreikis, tikrai bus daroma. Na, o patys galbūt planuojate važiuoti į pagalbą ukrainiečiams, na, Lietuvos medikai išvyko, galbūt ir pasienio pareigūnai ruošiasi kipti į darbus Ukrainoje. Tikrai, jeigu matysime ir kolegos prašys, ta pagalba bus suteikiama ir taip pat kaip ir mokymų tiesinumas turės būti įvykdoma ar pas mus, ar pas juos šalyje. Ačiū Jums už pokalbį. Gerai. Na, o mes grįžtame į studiją.